pokalbis. Sveiki, čia žinių radijas, atras pokalbis, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Balandžio 7-ą suėjo lygiai pusę metų, kaip Gazos ruože tęsiasi karas. Karos Gazos ruože prasidėjo spalio 7-ą dieną be precedentinių Hamas teroristų išpolių, per kurių Izraelio duomenimis žuvo 1170 žmonių, daugiausia civilių. Hamas ir islamo džihado teroristai taip pat paėmė daugiau kaip 250 įkaitų, 129 iš jų vis dar laikomi Gazos ruože, iš kurių 34 kariuomenės teigimu yra žuvę. Per Izraelio atsakomą į puolimą Gazos ruože žuvo mažiausiai 33175 žmonės, daugiausia moteris ir vaikai, skelbia Hamas valdomos teritorijos sveikatos apsaugos ministerijos duomenės. Tai be abejo skausmingi skaičiai, kalbant apie karą šioje teritorijoje, šiame ruože. Bet vis dėlto šiandien mes pabandysime apžvelgti tą pusmetį karo, nes stebint pasaulio reakciją vis dažniau matome, kad aštrėja retorika Gazos ruožo ir Izraelio atžvilgiu, ir taip pat pasaulio lyderiai ragina kažkaip tai sureguliuoti konfliktą, paskelbti galbūt kažkokias paliaubas, derėtis dėl taikos. Tie dalykai labai svarbus pasauliui ir visiems mums, apie tai šiandien pasišnekėsime. Šiandien su mumis Žygimantas Pavilionis, užsienio reikalų komiteto pirmininkas Seime. Sveiki, Žygimantai. Sveiki, malonu. Taip pat su mumis buvęs premjeras Gediminas Kirkilas. Sveiki, Gediminai. Sveiki. Ir taip pat su mumis Rytų Europos studijų centro vadovas Linas Kojala. Sveiki, Linai. Sveiki. Žygimantai, gal pradėkime nuo jūsų. Vis dėlto, kaip jau minėjau, na, apskritai, kaip jūs galbūt pradėkime nuo to vertinate šitą pusmetį? Mes atsimenam, kaip entuziastingai buvo palaikoma Izraelio pozicija, atsakas, mes visi buvom su Izraeliu ir sakėme, na, vat užpuolė. Iš tikrųjų netikėtai iš pasalų. Ir dabar ta per pusmetį retorika keičiasi į pasaulio, net ir Jungtinių Amerikos valstijų, kurie yra turbūt didžiausi Izraelio sąjungininkai. Kodėl tas požiūris taip kinta? Na, turbūt vargiai per savo jau gan ilgą gyvenimą atsimenu tokį chaosą bendrai pasaulyje. Kažkas įvardino šiuos metus kaip karų ir rinkimų metai, kai iš tikrųjų vyksta labai daug rinkimų, kur demokratinėse šalyse baigėsi valdžios ar prasėda naujos, bet jos jau nebeturi jėgų strategiškai reaguoti. Savo ruoštų niekad neprisimenu, kad, pavyzdžiui, Amerikos lyderystė būtų tokie iššūkiai ją visur, ne tik Izraelyje ar Ukrainoje, piratai, taip sakant, Amerika puola, kur tai matyta. Niekad neprisimenu, kad Amerika taip mažintų savo karinį biudžetą, ir niekad neprisimenu, kad taip ilgai diskutuotų dėl esminių laisvės išsaugojimo klausimų, kaip kad tas Ukrainos paketas kongrese, abi partijos izoliacionuojasi, eina į vidų. Europa dar neatrado savo jėgos, nors bando, bet jai gali pritrūkti porą metų. Na ir blogo jėgos vienijasi. Niekad neprisimenu, kad net ir po Amerikos raginimų, pavyzdžiui, komunistiniai Kinijai sakytų, žinot, ką norim, tą darysim su Rusija, remsim tiek, kiek reikės. Ar kad Hamas teroristai, kurie išžudo tūkstančių, na gerai, šimtų žmonių prieš tai ir po to atvirai susitinka su Lavrovais, o tie patys bėga į Šiaurės Korėją, kuri šiaip buvo anksčiau, na, neliečiamas blogis, o dabar teikia municiją kiekiais, kurie didesnė už Europos Sąjungą. Ta prasme, na, tokia, nežinau, priešistorė lyg antro pasaulinio ar tokio didesnio konflikto tarp autokratijų ir demokratijų visam pasaulyje. Kurs klostosi, na, pavyzdžiui, su prancūzais kalbėjau, na, mes niekad negalvojom, kad rusai bus visur Afrikoje ar Kinija. Mes esam poroj valstybėlių. Anksčiau mes į tai žiūrėjom su ironija ir jumoru, o dabar tai tas pats Lotynų Amerikoje, 4-5 šalis gal nepriklausomos nuo tų autokratinių valstybių. Tai
Na, pasaulis keičiasi, kur pasuks Amerika, mes iki šiol nežinom, bandom sužinoti desperatiškai, na, o tada belieka europiečiams kartu su naujais lenkais, gan turtingiems europiečiams, 20 kartų esam turtingesni už Rusiją, na, padaryti irgi beprecedentinius sprendimus. Vat, visi kalba apie gynybos komisarą, nėra tokios akiai. Europa nepripratusi gintis, nepripratusi būti ginama Amerikos, o dabar staiga turime apsišarvuoti iki ausų. Tai, na, pokyčiai, daug dieve, iš jų išeisim, tam reikia visiems, aišku, mažiau populizmo, daugiau strategijos, daugiau vienybės. Aš esu tikras, kad mes ištrauksim, bet labai pavojingais laikais gyvenam. Dėkui, Žygimantai, Gediminai, tai jūsų koks būtų vertinimas vat šito pusmečio vis dėlto? Na, jis, aišku, yra labai sunku. Be jokios abejonės. Prie Ukrainos karo prisijungė dar vienas konfliktas, kuris, aišku, atitraukė dėmesį, išskaidė dėmesį pagrindinį šalį. Ne tik dėmesį, bet ir resursus. Ir tai, aišku, gerokai galima čia įtarti, kad Rusija kažkokiu tai būdu per Hamas paskatino tą konfliktą. Bet situacija, aišku, yra ypatingai sunki. Pačio Gazos sektoriui dabar, man atrodo, yra vienas iš tokių, sakyčiau, lemiamų momentų. O apskritai tai atrodo, kad tuo pačiu metu Izraelis ir savo vidaus problemas sprendžia. Jeigu dabartinis lyderis jam nepritarė daugiau negu 70% gyventojų, nes tą jie rodo ko ne kasdieną ir protestuodami ir panašiai, nenori būti čia blogų pranašų, tai man toks įspūdis, kad dabartinis lyderis tik tai ir gelbstysi šitą visą operaciją. Taip, jisai gina, bet nepanašu, kad jisai būtų suinteresuotas kokiais nors, sakysim, kad ir pertraukomis tarp tų karų, kad būtų įvykdytos humanitarinės operacijos ir panašiai. Tai, nes jeigu tik tai sustos visi veiksmai, tai beveik nėra abejonių, kad Netanyahu bus pakeistas Izraelį. Labai keista, bet iš tikrųjų, štai čia ir yra pagrindinė problema. Labai keista, bet toks įspūdis, kad jisai yra suinteresuotas tęsti šitą karą, kuris šiaip jau yra labai krūvinas, ko gero krūviniausias per visą Izraelio istoriją. Ir pasekmės po to visada būna labai, labai, labai sunkios. Ir pačiam izraeliečiams ir išsprendžia Palestinos likimą. Ir aišku, kad Europa labai keičia pozicijas. Palyginus su spalio 7, kada prasidėjo, tai ir dabartinė, šiandien, na, yra diena ir naktis. Na, pavyzdžiui, Ispanija apskritai niekada, taip jau sakyčiau, bent aš neprisimenu, kad būtų labai aktyviai tokio europiniai politikai, šiuo metu jis labai aktyviai kelia Izraelio klausimą, Palestinos valstybės klausimą. Kaip žinote, Ispanas vadovauja šiuo metu ir Europos užsienio politikai, taip kad čia pakeitimų gali būti. Ir bet kuriuo atveju, aišku, kad Europa yra nevieninga, nes visos šalys, aišku, turi ir savo interesų ir panašiai, taip pat ir Lietuva. Taip pat ir Lietuva, jinai galbūt galėtų turėti ir kitokią poziciją, bet yra praeitis, yra istorija ir mes esam tam tikrą prasme suvaržyti. Todėl šitas konfliktas yra iš tikrųjų labai sudėtingas, aš jau nekalbu apie Ukrainą, kur man atrodo, kad šie metai gali būti vieni iš lemiamų. Ir negalėtum šiandien pasakyti, kad tas nulėmimas bus toks, kokį mes norim. Dėkui, Gediminai. Linai, tai vat, iš tikrųjų įsiminė ir Žygimantas, ir Gediminas apie tai, kad aišku, Izraelis įdomią poziciją dabar sprendžia savas vidinės problemas, nes 70% izraeliečių nepalaiko po Netanyahu politikos. Ir čia klausimas, tai ar iš tikrųjų pasikeitė ir pačių žydų požiūris į Hamas, į Gazos ruožą, nes, nu, turbūt pirmomis karo dienomis visi, kai visas žydų pasaulis važiavo į Izraelį, stojo į kariuomenę, jaunimas, studentai iš universitetų, iš visų pasaulio kraštų suvažiavo,
Tai tarsi rodė, kad vienareikšmiškai yra palaikymas tėvynės gynimui ir bandymui susidoroti su Hamas. Kas jūsų nuomonė dabar atsitiko? Nemanau, kad tai savaime būtinai susiję dalykai. Galima kritikuoti Netanyahu ir konstatuoti akivaizdų faktą, kad Hamas teroristinė organizacija yra grėsmė Izraelio valstybei, organizacija, kuri įvykdė brutalų teroro aktą ir kurios keliama grėsmė nedingsta tol, kol pati organizacija ir su ja susijusi ideologija egzistuoja. Tai mes matome kitose apklausose, kuriuose Izraelio gyventojai dar visai nesiniai palaikė vykdomas karinės akcijas. Ir aišku, ypatingai akcentuojant būtinybę išvaduoti vis dar įkalintus, pagrobtus civilius asmenis, tai yra labai svarbus aspektas, negalima pamiršti to fakto, kad Hamas vis dar laiko įkaitus ir tai rodo, kokie yra šios organizacijos veikimo metodai ir tikslai. Tai savaime nepaneigia aplinkybės, kad Netanyahu vykdoma politika gali ir turi būti kritikuojama, vertinama kritiškai ir Izraelyje, tai yra demokratinė valstybė ir kalbant apie vakarų partnerius, todėl mes ir girdime vis, na, kritiškesnė retorika ir iš jungtinių valstijų, ir iš Europos šalių dėl atskirų įvykių, dėl pasirinktos metodikos. Dėl to, kad žūsta tūkstančiai žmonių, kurių didelė dalis panašu gyvenančių Gazoje yra patys aukos tos atakos, kurią įvykdė Hamas ir nebūtinai palaiko Hamas, bet jie turi susitaikyti su tą situacija, kuri egzistuoja šiandien. Ir pats blogiausias scenarijus, aišku, kad pabaigos tam, akivaizdžios pabaigos tam nematyti. Plus yra didelė rizika eskalacijos ir turbūt jinai gali būti keleriopa. Dabar yra atvirai kalbama apie grėsinčią ataką iš Irano arba su Irano susijusių organizacijų, atsakant Izraelio veiksmus prieš šios valstybės, šio režimo vienetus Sirijoje, o taip pat ir tebe egzistuoja Hezbollah klausimas, nes akivaizdu, kad nemaža dalis Izraelio teritorijos šiuo metu negali būti de facto apgyvendinama, negali jausti saugi dėl to, kad tebe yra grėsmė iš esančio Hezbollah. Vadinasi, tai vis dar yra platesnis konfliktas, platesnis karas, negu vien tik tai Gazos ruožas ir jo eskalacijos rizika, aišku, kuria ir dar didesnio globalaus nestabilumo potencialą. Dėkui, Linui. Padarom trumpą pertrauką, po pertraukos pratęsim. Atviras pokalbis. Tęsime atvirą pokalbį, kada ir kaip baigsis karas Izraelyje, tokia čia darbinė antraštė būtų mūsų laidos, bet iš principo šiaip mes apžvelginėjame visą pusmetį, nes balandžio 7 lygiai pusę metų, kaip Gazos ruože tęsiasi karas, prasidėjęs spalio 7 dieną ir aišku, mums čia gyvenantiems pafrontės zonoje karas su Ukraina gal yra kartais labiau rūpintis klausimas. Bet vis dėlto čia šitas sektorius yra taip pat nemažiau svarbus pasauliui ir pasaulio santvarkai, galima eskalacijai ir jėgų persiskirstimui. Apie tai šiandien šnekamės. Žygimantas Pavilionis, Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkas, Gediminas Kirkilas buvęs premjeras ir Linas Kojala, Rytų Europos studijų centro vadovas, šiandien mūsų pašnekovai. Žygimantai, Linas susiminė apie, aišku, vis įsitraukimą į šitą karą ir kitų valstybių ir konkrečiai dabar daug kalbų eina apie Iraną. Kas būtų, jeigu Iranas staiga pradėtų kažkokius rimtus karo veiksmus prieš Izraelį, kaip apskritai vystytųsi toliau veiksmas, kaip jums atrodo? Na, kaip ir Gediminas davė aliuziją, visi mes prisimenam galų galę sausio 13 ir Persų įlankos karą. Rusai visada bando sukurti konfliktą pietuose, kad galėtų susitvarkyti aplink save ir patenkinti visus savo įgėdžius. Ir iš tikrųjų, juk čia nėra tik Iranas, tai yra ir Rusija, kuri įeina į faktiškai tokius amžinus, ten irgi kažkokius saitus, iki netgi brandolinių technologijų pasidalinimo, nes kaip įsako įvairūs žvalgybų vadovai, faktiškai kur tik nepažiūrėsi, kur yra teroristinė kokia dalelė, ten visą laiką pamatysi ir Irano, ir tų pačių rusų pėdsaką. Ir taip pat didžiosios Kinijos, ir net Šiaurės Korejos, kai aš vaikščiau tais kibucais sunaikintais, amunicija buvo Šiaurės Korejos,
sankcijos Irano ir Rusijos. Tai žiūrint taip, bandant žiūrėti pozityviai, kaip na, privalo politikai vis tiek išžvelg galimybės, pirmą kartą pasaulis, kuris šiaip 20 metų glėbėščiavosi su tais autokratiniais režimais, viską buvo atidavę, visus savo raktus, visas skrynes, na, nusisuka nuo jų. Ir atsiranda labai rimta grėsmė, ypač Trumpui atėjus į valdžią, ką jis beveik, na, deklaruoja visi jo ekspertai atvirai, kad vat, panašus chaosas buvo po Vietnamo karo, kai atėjo Reiganas. Jeigu ateitų Trumpas, ką sako dešinieji, jis kirstų bent 2/3 dujų ir naftos kainų, atsuktų visus suskystintųjų dujų ir naftos kranelius Amerikos. Amerika yra didžiausia eksportuotoja šiuo metu. Tai nėra situacija kaip prieš 40 metų, kai jie priklausė nuo Artimųjų Rytų. Ir tada pastatytų Iraną ir Rusiją ant kelių. Ir Trumpas sako, kodėl, kaip jūs galvojat, Rusija nepuolė Ukrainos, ar Iranas buvo, taip sakant, šiek tiek ramesnis mano laikais, nes neturėjo ekonominių jėgų, kaip judint savo ginklus, nes aš buvau numušęs kainas, o dabar žalesis Bidenas to nedaro, jis neleidžia eksportuoti to ir to, nenaudoja tų ekonominių interesų, svertų, nes iš tikrųjų dešiniesiems, kiek aš supratau, trumpistams, kurių dauguma rinkėjų yra tokie gan radikalūs protestantai, Izraelis yra šventas dalykas. Dėl Izraelio atsistoja abu rūmai, kad ir kaip jie prieštarautų, kad ir kaip ten Bidenas vieną kartą netaip pabalsavo saugumo taryboj, tai yra labiausiai vienintis Amerika klausimas. Antras klausimas yra Kinija, kur irgi faktiškai visi laukia, mes neminėjome konflikto Taivano sąsiaurį, kuris gali įvykti ir jeigu būčiau koks iranietis ar rusas ar Hamas, labai stengčiausi, kad tai įvyktų, kad chaoso dar daugiau padaugėtų. Na ir tada yra mūsų konfliktas. Tai apibendrinus, pacituosiu, nesakysiu, koks aukštas Lenkų pareigūnas, man vakar tai sakė, žinai, gal žygi po 10-15 metų mes taip susėsim ir padėkosime Putinui už galimybės, kurios jis, sujungdamas visas blogio jėgas, mums atvėrė. Niekada, net nežinau, kokiose svajonėse su Lenkais apsikabinę, net ir amžiausio Kačinskio laikais, negalvojom, kad pavyks išplėsti ES ir NATO į mūsų teritorijas, atgaivint plėtrą. Niekada negalvojom, kad Europos Sąjunga pradės ginkluotis ir teikti ginklus kartu su NATO Ukrainai, ką šiandien darome viso pasaulio mastu. Ir niekada negalvojom, kad tai realu nugalėti Kremlių, kuris šiuo metu visą šitą blogį ir užvirė. Gyvenam kokiais 42 metais, dar Kasablanka nesušaukta, 43 metų dar nenuspręsta nugalėti blogį, bet esame labai arti to supratimo, kad lietuviai ir lenkai, nu ne 100 metų, bet porą dešimtmečių buvo teisūs ir aplink mūsų sukasi pasaulis. Lietuviai, lenkai, ukrainiečiai, pas mus statomos vokiečių bazės ir mūsų klauso taip, kaip niekada anksčiau neklausė. Niekada. Bet jeigu Iranas įsitrauktų į karą, tai iš esmės ir rusams parama sumažėtų iš Irano. Ar čia na, galima išvelgti tokias momentus? Taip, bet ir kartu sumažėtų galimybės vakarų padėti Ukrainai. Dabar jau sunkiai judame, nepakankamai judame, o jeigu prasidėtų didžiulis regioninis karas artimuosiuose rytuose, tai na, visų dėmesys būtų ten. Ir aš manau, to ir siekia tie visi teroristai, rusai įskaitant. Ir dėl to Bideno žinutės, kad ir kaip jis būtų paskendęs rinkimuose, na, yra dramatiškai stiprios. Jūs tik pabandykit, iraniečiai, pajudint ką nors šitoje srityje, na, atsakas bus milžiniškas. Ir čia, aš manau, jį palaikys ir dešinieji, ir kairieji. Ir ar apsimoka Bidenui raumenis užauginti tiems teroristams visiems, tai čia jau toks kitas klausimas. Bet kokiu atveju visų šitų atakų tikslas yra ne Izraelis, ne Ukraina, ne Taivanas, o Amerikos lyderystė. Kad jie susiviniotų meškerę, susidarytų savo kontinente ir šitie konclagerių specialistai na, pusę pasaulio savo pasimtų.
Dėkui, Žygimantai. Padarom trumpą pertrauką, dabar naujausios žinios, po pertraukos pratęsim. Atviras pokalbis. Tęsime atvirą pokalbį, aiškinamės, kaip atrodo karo veiksmai Gazos ruože. Jie tęsiasi pusmetį, balandžio 7 lygiai pusę metų karo veiksmams. Karas ilgas, žvelgiant į tą teritoriją, pakankamai ilgas ir neaišku, kuo jisai gali baigtis. Dabar čia įvairiausių svarstymų yra ir apie tai mes šiandien šnekamės apskritai, kokios perspektyvos šitam karui, kokios perspektyvos vakarų rėmimui, kokios perspektyvos Netanyahu išsilaikyti valdžioje ir kaip jį mato pasaulis ir Izraelio visuomenė. Tokie šiandien klausimai. Žygimantas Pavilionis, Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkas, Gediminas Kirkilas, buvęs premjeras, ir Linas Kojala, Rytų Europos studijų centro vadovas, šiandien su mumis. Linai, tai tęsiant tyrinėjimus, vis dėlto turbūt į viską galima dabar antroji daly suvesti bandymus suprasti, kuo gali visa tai baigtis ir kokia čia baigtis. Kaip jūs manote, kokių variantų pasaulyje Izraelis, nežinau, Palestina imsis ieškodami, nu vis tiek visi karai baigėsi anksčiau ir vėliau taika, tai va kaip gali atrodyti, sakykim, dar kelių mėnesių, pusmečių, nežinau, metų bėgė, kada jūs prognozuotumėte ir kokius čia veiksmus? Turbūt viena iš didžiausių problemų ir yra tai, kad matyti aiškią pabaigą, kuri užtikrintų stabilumą, yra gana sudėtinga. Aišku, kad tų scenarijų yra. Vienas iš jų galėtų būti Gazos okupacija. Žinom, kad Izraelis buvo okupavęs Gazą ir atsitraukė iš ten prieš keli dešimtmečius. Bet akivaizdu, kad ir istorinės pamokos, ir turbūt apskritai potencialas įsivaizduoti, kad tai būtų realiai gyvendinama, nes be abejo, tai būtų itin brangi ir sudėtinga operacija, sakykime taip. Na, tai tarsi netrodo kelias į priekį. Nors Netanyahu yra užsiminęs, gana dviprasmiškai, bet užsiminęs, kad tai galėtų būti svarstam. Kitas variantas, kuris galbūt atrodytų patraukliai, tai galėtų būti tam tikras arabų valstybių susivienijimas, administruojant Gazos ruožą, užtikrinant jo politinį funkcionavimą ir tikintis, kad tai išstums vieną vertus Hamas, nes Hamas akivaizdu, kad tikrai nėra ta organizacija, kuri keltų labai didelį susižavėjimą, švelniai tariant, ir dideliai daliai arabų valstybių. Ir tuo pačiu, na, leistų Izraeliu jaustis kiek įmanoma saugiai šitoje kaiminystėje. Bet kol kas, na, nepanašu, kad būtų pakankamas apetitas iš pačių arabų valstybių imtis tokios atsakomybės, burtis į tam tikrą koaliciją ir pabandyti tai realizuoti praktiškai. Trečias variantas galbūt galėtų būti tam tikrų politinių lyderių, kurie galbūt šiuo metu yra netgi įkalinti Izraelyje arba išstumti vienai par kitaip iš Gazos ruožo politinės sistemos, jeigu taip galima išreikšti, Hamas teroristinės organizacijos valdymą. Jų sugrįžimas, valdžios perimimas, galbūt su palaikymu iš Izraelio, galbūt irgi užtikrintų stabilumą. Bet visi šie scenarijai yra, na, labai sudėtingai gyvendinami praktiškai. Ir aišku, kad kažkuria kryptimi bus judama, nes to tikėsis ir vakarų valstybė. Žinome, kad ir Jungtinės valstijos nevetavo pastarosios rezoliucijos, kurias siekima bent jau paliaubų ir tikėjimosi, kad tai galės vesti prie tam tikro politinio proceso. Bet tuo pačiu turbūt turime suprasti, kad šita situacija nėra vien situacija vykstanti pusmetį. Tai yra ne vieną dešimtmetį besitęsantis karas viena ar kita forma, aktyvesnė ar pasyvesnė faze. Ir na, tie sprendimai, kurie buvo siūlyti iki šiol, tarkime, dviejų valstybių modelis, jie kartojami ir dabar, bet vėlgi praktinis jų gyvendinimas yra komplikuotas, sakykime taip. Bet jūs įdomi, aišku, matote ir arabų pasaulio galėjimą, bet vis dėlto kalba einagi apie Hamas klausimą iš tikrųjų, nes kol bus Hamas, niekas negali garantuoti, kad iš ten, sakykime, Gazos sektoriaus neskraidys vėl raketos į Izraelio teritoriją ir iš principo tai nepabaigtų, ką ir jūs pats sakėt, Hamas gyvavimo eros. Vis tiek, ar jūsų nuomonė tik tai karu galima būtų pabaigti šitą, nes jeigu mes įsivaizduojam, kad tik karu galima nugalėti Hamas, čia vėlgi paralelės su Ukraina iš esmės, kai sakom, kad Rusiją galima nugalėti karo lauke ir viskas, tai
tai kitų išeičių ir nėra tada kariauti iki tol, kol ginklu bus nugalėtas Hamasas. Ar yra netgi, ką jūs užsiminėte, arabų valstybės kažkokiu būdu, sakykime, ėmusios lyderystės galėtų kažkokiu būdu sunaikinti Hamas? Izraelio pozicija yra tokia, mes turime sunaikinti Hamas ir dėl to yra kalbama apie karinę operaciją Rafoje, nors ir Jungtinės valstijos ir kitos šalis dar ir gana aiškiai indikuoja, jog nenorėtų, kad tie kariniai veiksmai plėstųsi dar labiau, nes akivaizdu, kad tai pareikalaus dar daugiau civilių gyvybių ir to žūtis daugiau negu 30 tūkstančių žmonių, iš kurių nemaža dalis panašu yra būtent civiliai, nors be abejo tarp jų yra ir daugybė Hamas teroristų. Na tai yra didžiulė tragedija, bet kuriuo atveju tai yra didžiulė tragedija. Ir norima, kiek įmanoma, labiau to išvengti. Bet tuo pačiu yra suprantama, kad net ir visiškas Hamas sunaikinimas, jeigu nepavyks atkurti na, tam tikro politinio stabilumo, bent minimalaus ekonomikos funkcionavimo, jisai sąlygos situaciją, kuomet Hamas galbūt kaip organizacija, tokia kokia jinai buvo pastaruoju metu ir nebeegzistuos, bet Hamas kaip ideologija nukreipta į Izraelį kaip į priešą, kurį reikia sunaikinti ir pagrįsta teroristiniais metodais, jinai gyvos ir toliau. Vadinasi, taip, galbūt kaip organizacijos jos neliks arba jinai drastiškai susilpnės, bet galbūt įsikurs nauji vienetai, kurie naudosis tą suirutę, tą na, ekonominę padėtim, tą politinę situaciją ir iš esmės tęs tai, kas buvo iki šiol. Vadinasi, ir tas karinis dėmuo, ir politinis, ekonominis, socialinis dėmuo, jie turi eiti arba vienas po kito, arba dar geriau kartu. Problema, vėlgi, tas ypatingai politinis dėmuo yra komplikuotas, nes jis yra susijęs su daugybė veiksnių ir daugybė skirčių, kurios susiklostė na, dėl istorinių priežasčių. Dėkui, Linai, išleidžiam jūs į kitus susitikimus, ačiū, kad prisijungėte. Tai, Gediminai, tęsiant va šitą temą pradėtą, tai vis dėlto, kaip jūs manote, karo perspektyvos, jo užbaigti karą dabar čia greitai, nesunaikinus iki galo Hamas, yra įmanoma ar ne? Na, aš manau, kad Linas iš dalies atsakė į šitą klausimą. Aš nemanau, kad vien karinėmis priemonėmis įmanoma sunaikinti Hamas. Ideologijos tikrai nesunaikinti. Jau nekalbant apie tai, kad kokios bevyktų operacijos, vis tiek dalis Hamas vadų pasitrauks, na, pavyzdžiui, į Iraną ir jie toliau viską atkūrinės. Vien tik tai karinio išeišimo šitoje situacijoje tikrai nėra. Jokių būdų nėra ir turėjo tik kiti procesai. Bet va čia ir yra, man atrodo, iš dalies Netanyahu klaida, didelė strategija, sakyčiau, kad jisai visiškai nemėgina nieko daryti, bet susikoncentravęs tik tai į karinį elementą ir tarsi jisai tikrai jisai nestorėtų, galbūt, bet tikrai neišspręs, nes teroristai yra toks dalykas, jisai jie gimsta atsikūrė kitoje vietoje, gauna kitokį finansavimą, panašiai taip toliau. Tai dėl to, kad visiškai nemėginama jokių kitų sprendimų taikyti, aš manau, kad tai yra strateginė vis tik tai Netanyahu klaida. Kitas klausimas, kad pačiam Izraeliui vėl kyla klausimai. Ar pats Netanyahu tikrai nefinansavo Hamas, taip aštriai keliamas klausimas? Ar kur apskritai buvo Netanyahu tą minėtą jūsų spalio 7-ą? O apskritai, kodėl Izraelio žvalgyba, kuri laikoma viena geriausių, gal net geriausių pasaulyje, neinformavo, o gal informavo premiją. Ta prasme, kad kyla labai daug įdavus politikos klausimų. Todėl man tai atrodo, kad būtent šitie dalykai ir stumia Netanyahu laimėti kokią nors pergalę. Jis supranta, kad ten kokie nors taikos susitarimai, dar kažkokie sprendimai dėl valstybės sudarimo Palestinos, bet čia jau užima trunka ilgą laiką. O vat, karinė pergalė štai galėtų kažkiek tai jam pasitarnauti, jeigu jinai bus. Todėl jis yra užsispyręs ir siekia šitos pergalės, bet aš dar kartą sakau, nemanau, kad ta pergalė iš tikrųjų bus kokia nors galutinė. Ir tada taip jau kalbant ir vertinant jūsų pasisakymą, galima sakyti, kad Netanyahu reikėjo šito karo, ar kaip gelbėti savo reitingam, kažkaip nežinau, čia vis mes kai karą... Na, aš tai taip neteigiu, bet aš šiek tiek remiuosi Izraelio spauda. Mm. Opozicijos kalbomis, jie yra politikai, jie šalia, jie dalyvauja, taip toliau. Atskritai, žinot, iš savo ilgos patirties pasakyčiau, kad Netanyahu, na, šiek tiek per ilgai yra valdžioje, reikia pasakyti atvirai.
Jis aišku labai stiprus politikas ir lyderis, bet ateina laikas, kai reikėtų pasitraukti. Bet koaliciją sudaryti Izraelį, kaip žinome, labai sudėtinga, daug smulkių partijų ir panašiai, jam tas pavykdavo, o po to jau atsiranda kitos problemos. Kitos problemos, juk jis yra teisiamas iš esmės už korupciją. Taip kad tie, kas teigia, kad jam tas karas yra kažkuria prasme naudingas, ir dalies pateisus. Dėkui, Gediminai, tai Žygimantai, tai mes ir tyrinėjom vis dėlto, tai galimybė, sako Gediminas ir Linas, turbūt, kad reikėtų dar ne tik tai karinių, bet kažkokių kitokių priemonių ieškoti, kaip pabaigti šitą karą, bet kokios tai ekonominės, socialinės, nežinau, kas čia dar gali būti tos priemonės, pasaulio bendruomenė, jungtinės tautos, Palestinos valstybės pripažinimas, kas čia galėtų, kaip čia pasakyti, paversti teroristus, jeigu taip apskritai galima kalbėti, taikiais žmonėmis. Gal jokingai skamba. Matot, čia tos amžinos dilemos yra, kas matė tą Čerčilio tamsiausią valandą, kažkada ir Britanijoje buvo specialistų ar politikų, kurie siūlė, nu, su Hitleriu reikia derėtis, nu, tikrai karinėm priemonėm tu jo neįveiksi. Bet žmogus turėjo kitokią nuomonę ir ačiū Dievui, jis ją turėjo, mes šiandien turbūt ir dėl jo kietumo esame vėl laisvi. Tai, na, kiek aš kalbėjau su įvairiais specialistais, ir pats Izraelį buvau, Turkijoje buvau, kurie ten, taip sakant, per amžius regione, na, nesunaikinus Hamas nieko nebus. Iš esmės, dėl ko jie tą padarė? Dėl to, kad nuo Trumpo dar laikų, kuris įjungė, kaip minėjau, tuos ekonominius didžiulius raumenis, kuriuos Amerika seniai turi, na, jis bandė sukurti tam tikrą istorinę taiką su arabų valstybėmis, nes visiems nusibodo kariauti. Visiems. Ten karas vyksta per ilgai. Ir arabų valstybėm, ir visam artimajam rytų regionui, išskyrus teroristiniam grupėm ir Iranui, kuris nori sukurti islamo revoliuciją, nu, kaip kažkada Leninas norėjo savas revoliuciją sukurti, na, tik tai jiems tai neapsimoka. Jau buvo priartėję prie tų susitarimų. Tai aš manau, kad privalo būti sunaikintas Hamas, privalo. Nes, žinot, izraelitai dažnai sakydavo, vat, sunaikinti buvo kibucai, kur buvo dažniausiai kairių, labai atvirų pažiūrų žmonės. 20 metų gyvenom taikiai, atidavė viską ir būtent dėl to engagemento šitie teroristai prisidengia taip pat ir jungtinių tautų visokiom pabėgėlių agentūrom, jie mus užpuolė ir išžudė. Turi būti kitas požiūris, tačiau aš sutinku, koks tas požiūris turi būti, jį mes suprasime tik sunaikinę Hamas. Ir tik tada, kada Amerika išeis iš savo vidaus politinių žaidimų ir priims sprendimus, kurie apsaugos taiką ir demokratiją ir laisvę pasaulyje, o ne tik bus tiesiog įskaičiavimas vidaus politinis. Dėl ko dabar Bidenas taip elgiasi? Dėl to, kad yra kairysis sparnas, kuris protestuoja ir prieš pagalbą Ukrainai. Ir tas kairysis sparnas demokratų, kuris jau stovi su palestiniečių vėliavomis, gali būti, tiesą pasakius, raktas į sutarimą, nes dėl ko Johnsonas taip manevruoja su Trumpu? Dėl to, kad pirmą kartą gal jis atsikratys tiek savo radikalių Freedom partijos atstovų, kurie tų visų major išprotėjusių kongresmenių, tiek šitų ultrakairiųjų ir suvienis normalų sveiką centrą ir respublikonų ir demokratų ir priims tą paketą, kuris apsaugos laisvę tiek Ukrainoje, tiek Izraelį, tiek Taivane, tiesą pasakius, apie kurį mažiau kalbėjom. Tai, na, aš vis dar tikiu, kad mes esam pakankamai stiprus, tiesą pasakius, tokie ir esam. Sovietų laikai, sovietų blokas buvo tik trečdalis visos vakarų karinės jėgos, dabar mes esam 20-25 kartus turtingesni. Tai reikia įjungti smegenis, neužmiršti vertybių ir tuos žmonės, kurie ginklais bando prasiskirti kelią į valstybingumą, kaip ir Putinas bando visokius savo Donbasus sukurti kabutėse rinkimais, iš tikrųjų durtuvais, na, pastatyti savo vietą. Kitaip nieko nebus.
tas durklas eis iki per visą tavo kūną, iki kol jisai atsirems į kaulą. O kaulas yra gynyba nuo tokių teroristų. Su jais dėrėtis beprasmiška. Dar tuo labiau jiems suteikti valstybingumą, įtvirtinti ir įkvėpti visus kitus teroristus, ateit žudyti ir tada statyti valstybėlės. Ta, ką Putinas ir daro jau seniai. Dėkui, Žygimantai, tai va, Gediminai, Žygimantas karingai pasisakinėja. Ir galbūt tam tikrą prasme jis yra teisus, bet tik tiek, kad pasaulis ne taip karingai atrodo, Izraelis atrodo karingai, bet jeigu norim sunaikinti Hamas, o naikinti reikia visam pasaulyje, tai tas pats kaip kovoti su ISIS ir irgi visam pasaulyje, ir tą turėtų daryti visos valstybės kažkaip tai, o ne vienas Izraelis. Nes... Žygi šiaip paminėjo, kad reikia jungti smegenėlės, bet matot reikalas tas, kad rinkimų metai. Labai daug valstybių, o rinkimų metais tos smegenėlės labai sunkiai jungiamas. Dažniausiai politikai elgiasi tam, kad viešumoje būtų palaikyti ir panašiai. Tai šiais metais tikrai tos smegenėlės vargiai bus įjungtos. Nes mes matom, yra aišku pozityvių ženklų rinkimuose, bet yra negatyvių, kad ir paskutiniai Slovakijos rinkimai ir panašiai. Bet grįžtant prie Hamas, aš tai galvoju, kad Izraelis, turėdamas ir stiprią kariuomenę, bet taip pat ir stiprią žvalgybą, galėtų kariauti vis tik tai labiau selektyviai, o ne eiti per tokią visą masę, žinodami, kad šitie slepiasi tarp taikių gyventojų, kur jų yra žvalgyba garsioji, kurie išimdavo ir gaudė daugybę nacijų ir panašiai, taip toliau, ir dabar taip turėtų veikti. Tai va, šitie sprendimai, kad išgaudyti jų lyderį, nes aš dar kartą sakau, taip galim bus pasiekti Rafalui pergalę ar kažką panašaus, bet lyderiai tai bus vėl pabėgę, vėl turės resursų, vėl turės galimybę vėl burti kitus Hamas, kitus būrius ir panašiai. Tai ta prasme, aš abejoju, ar vien tik karo lauke yra galimybė pasiekti galutinę pergalę prieš Hamas. Reikia dar vienos Goldos Meir, ar ne, Žygimantai? Bet taip pat ir Amerikoje, na, su visa pagarba demokratam, kuriuos aš labai gerai pažįstu, nes prie jų tarnavau Vašingtone, ta baimė nugalėti, tas noras neginti jokių raudonų linijų. Prisiminkime, vat net turkai man tai sakė, mėlyjeji, jūs labai ten mylite amerikiečius, o kas raudonas visas linijas apleido Irane, Sirijoje, jeigu ne Obama? Kas apleido visas raudonas linijas, jeigu ne demokratai Sakartvelė ir Ukrainoje, neleido priešintis. Tai jeigu mes taip nesipriešinsim broliui blogiui, tai ką jūs galvojat, Hamas taps ar panašus Putinai kažkokiais demokratais, dar pinigėlių jiems duosim. Kaip Iraną, faktiškai, nu, atsiprašau, bet demokratai užaugino, pasakė, užteks sankcijų, čia apsikabinkim ir jie taps civilizuoti. Na, tuos nusikaltelius ir žudikus daryti civilizuotais tokiom priemonėm, tiesiog duodant pinigų, na, yra tiesiog vaikiška ir naivu. Kągi, žiūrėsim, kaip bus, gaila, laikas baigėsi, čia matyt, dar galima būtų daug diskutuoti, kaip kovoti su terorizmu, vyksta karas Izraelyje ir, aišku, mes seksime tuos įvykius, aptarinėsim. Dėkui mūsų pašnekovam, šiandien su mumis buvo Žygimantas Pavilionis, Gediminas Kirkilas ir Linas Kojala, ačiū visiems, kas klausėsi, tai buvo Atviras pokalbis, iki kitų kartų. Pokalbis.